koks nusiteikimas? Kaip visada, darbingas. Kiek laiko skirsit va čia? Kai susitvarkysim, tada jau laikysim, kad susitvarkėm. Paskutinį kartą, kai tvarkėm Panerių miškelį, tai suradom kokius 6 nelegalius autoservisus turbūt ten palaidotus, tai užtrukom gal kokias geras 4 valandas. Tai kas čia bus, nežinau, pamatysim. Premjerai, kiek svarbu yra tvarkytis ir kiekvienam žmogui suprasti, kad na, vis tiek gamtos nevalia šiukšlinti? Tai aš manau, kad svarbiausia yra ne tiek tvarkytis, kiek nešiukšlinti, nes tam, kad kažkas turėtų pakelt šiukšlę, kažkas prieš tai turėjo būti tą šiukšlę numetęs. Tai mes gyvename vis dėlto visi na, šitoje žemėje ir šitoje šalyje ir turbūt mums visiems rūpi, kad aplinka būtų tvarkinga, švari ir kad gamtai netektų virškinti tokių dalykų, kurių ji negali suvirškinti ir kad labai dažnai yra sprendimai, kurie tikrai yra žmonėm patogus, tarkim, man tikrai sunkiai suvokiami atvejai, kada buitinė technika yra išmetama miške, kai tikrai atvyksta buitinės technikos į namus pasimti žmonėms patogiu metu ir taip galima problemą labai nesunkiai išspręsti. Taip suprantu, kad kartais kai kurių rūšių galbūt šiukšlėm atsikratyti žmonėm nėra taip labai patogu, kaip turėtų būti ir matyt, kad čia dar yra ką padaryti taip pat ir vyriausybei su savivaldybėmis kartu. Tačiau yra ir tiesiog tokio galbūt blogo įpratimo, nors džiaugiuosi, kad žmonių elgesys keičiasi užstato sistema, kuri Lietuvoje turbūt yra viena iš sėkmingiausių Europos Sąjungoje, na, rodo, kad žmonės supranta, jog yra ir kitos alternatyvos ir nepasivargina jomis naudotis. Šią savaitę su Virginiju Sinkevičiumi aptarėte RRF-o visus finansavimus, planus, iš esmės ten žaliai politika irgi yra labai didelis segmentas skirtas. Kaip Lietuva gali pasukti taiklesniu tokiu žaliuoju kursu, kokie svarbiausi būtų aspektai dėliojant ir finansavimą, kad būtų pagerintas visas žaliasis kursas? Na, yra skirtingi dalykai, kurie yra turbūt svarbus, nes čia nebus taip, kad visą žalį kursą įgyvendins vien vyriausybė ir ypatingai vien RRF-o pinigais, kur ištekliai, kad ir kaip įspūdingai skambėtų žmogui 2 milijardai, bet vis dėlto viešųjų finansų požiūriu yra, na, santūrus. Nes jeigu vien lyginsime su Europos Sąjungos biudžetu, kuriame yra 14 milijardų eurų skirtų Lietuvai, tai suprantam, kad čia proporcijos yra tokios. Bet yra reikalavimas Europos Sąjungos, kad 37% būtų skirti būtent žaliai ekonomikai ir tą vyriausybė ir planuoja. Bet bendriau yra daug iniciatyvų, kurios taip pat bus ir verslo. Ir netgi plačiosios visuomenės. Iš plačiosios visuomenės turbūt labiausiai tikimasi tam tikro elgesio, nu, pavyzdžiui, ta pati renovacija. Ji negali vykti, jeigu žmonės nemato naudos. Reiškia, tas na, apsisprendimas ir pasirinkimas taupyti energiją yra labai svarbus. Arba keisti kažkokias taršias, tarkim, kūrenimo namų šildymo formas į mažiau taršias. Tai čia reikia ir žmonių elgesio. Žiedinė ekonomika ir jos sprendimai yra taip pat ir verslo sprendimai. Tai čia matyt, kad nebus vien tik tai viešosios lėšos ir vien tik tai Europos Sąjungos paramos lėšos, taip pat bus ir privačios lėšos. Tikiuosi, kad ir finansų sektorius, tai yra bankai, ieškantis galimybių, kurį darbinti pakankamai ženklias lėšas, kurias dabar turi indėlių sąskaitose, taip pat vertins šitą perspektyvą kaip rimtą ir taip pat dalyvau šitam bendrame projekte, nes čia yra toks mega projektas, čia nėra tik vyriausybei įkandamas projektas. Premjerai, jūs dar kreacijos šiemet organizatoriai ragina ne tik atvarkyti, bet dar ir išvažiuoti ir nuvesti į atliekų surinkimo centrus. Na, kiek, mano, tai skatina pačių žmonių sąmoningumą tai daryti, nes anksčiau tarsi šiukšlės būdavo tvarkomos, bet ir paliekamos vietos. Na, paprastai būdavo taip, kad paliekamos jos ne šiai vietoje, bet sutartoje tam tikroje vietoje ir tuomet jau pasirūpinimas tomis šiukšlėmis būdavo organizuojamas organizatorių. Tai kartais turbūt yra įmanoma tą padaryti, ypatingai jeigu tai yra nedideli kiekiai, o kur nors šalimais yra kokie nors plastiko konteineriai, tai matyt, kad galima tą padaryti, bet turbūt ir išrūšiuoti šiukšlės tikrai nėra sudėtinga, galbūt man sudėtingiau pakomentuoti, ar visi galės išvežti, nes kartais tų šiukšlių, kaip ir mano patirtis sako, būna tiek daug, kad jau, nežinau, turbūt reikėtų kokius 2 sunkvežimius samdyti, kad jas visas išvežti, bet tikrai reikia stengtis daryti taip, kad na, efektas to mūsų tvarkymosi nebūtų tik tai simbolinis, kad susitvarkėmo kitą dieną vėl tas pats, tai matyt, kad reikia pasistengti padaryti iš karto abu dalykus ir sutvarkyti šiukšles ir išrūšiuoti, kiek įmanoma, kas gali taip pat ir išvežti. Premjere, šiandien dalis tvarkosi, dalis skiepijasi. Kai kurios savivaldybės skiepija visus iš eilės ir sako, kad labai žmonės patenkinti eina kaip išventę.
Gražių švenčių. Manau, kad kai žmonės skiepijas yra tikrai geriau negu kad kai žmonės nesiskiepija. Vėlgi dar kartą pasakysiu, kad organizuodamos tokias šventes vis dėlto savivaldybės turi nepamiršti, kad kaip ten bebūtų, bet rizika sunkiai sirgti šią ligą mažėjant žmonių amžiui, jaunėjant žmonėm, tai vis tiek prioritetų turėtų laikytis ir turėtų laikytis sveiko proto, nes pagrindinis tikslas yra ne šiaip paskiepyti kuo daugiau žmonių, bet paskiepyti kuo daugiau tų žmonių, kurie viena vertus yra ir turbūt pirmiai eilėje būti ligoninių pacientais ir ypatingai sunkiais pacientais ir kurių rizika mirti nuo ligos yra gerokai didesnė, tai to nereikia pamiršti. O šiaip tikrai tikiuosi, kad Lietuvos skiepimos rodiklis bus geras, bus ženklus, kol kas aišku dar turim kur temptis, yra savivaldybių, kuriuose tas rodiklis yra labai geras, bet jau mes kalbėjome apie tai, kad tai yra labai mažos savivaldybės ir turi tam tikrą specifiką. Tos savivaldybės, kurios yra standartinės, ypatingai didelės savivaldybės visur, tas rezultatas kol kas yra daugiau mažiau panašus, 1% punktų į vieną ar į kitą pusę. Bendrai galim vertinti, kad imunitetą įgyjusių žmonių tiek per skiepą, tiek persirgusių mes turbūt turim dabar apie trečdalį, tai vis dar yra mažai, bet nebejoju, kad tai jau turi įtakos šiek tiek ir pačiai pandemijos dinamikai, vadinasi, kuo daugiau, tuo geriau. Ačiū labai, geros dienos. Ir jums.